Toks neįprastas rytas, viskas paskubom, pirmą kartą žmona mane varinėjo nešė. Atrodo kaip sulėtintam filme. Šokom į kažkokį tai kamštį. Mes grubiai turim 12 minučių. Tai vieną iš tokių mes ir pasiėmėm. O tokį va. Pa. Taip, tokį mažą pavėsiuką atradau. Prisiglaudžiau trumpam, biškį praskridau. Susidėdinėjau droną prie vaikinukas toksai, du vaikinukai su longboardais. Sako, bandysit kelt, sakau, ne, pavyks, neleidžia. Tai paprašė Instagramo, daviau Instagramą. Po to vizitką dar daviau, nes ten ir Instagramas yra, ir YouTube'as. Sakau, nu, turiu YouTube'ą, o YouTube'ą turiu.